Nu, štai dviratukas kaip ir sudėtas, beveik. Tik ant vairo reikia uždėti burbuliukų, nes šiandien jis gaunasi aukščiausia vieta, tai... Bet dabar gerai, kad kažkaip nesudaužytų ir nesuspaustų. Čianais po priekiu pas mane yra dabar palapinė ant dugno ir krepšys. O čia kol kas dar nieko nėra, tai man reikia sutalpinti tašes savo dviračio tuščias čianais įkišti. Reikia ratą įkišti, tai ratas eis čianais, nes čia plačiausia vieta. Čia tai žvaigždės, tai nelabai. Reikia balnelį įdėti. Žodžiu, dar reikia daiktų sudėti. Fuck, kai ką pamiršau. Pamiršau uždėti šitą ant savo priekinės šakės. Reikia dar ištraukti dviratuką ir tada krausim. Bandysim kilimėlį. Kažkaip norėčiau, kad jo dalis uždengtų mano bėgius. Tai kažkaip bandysim įsprausti kažkokią vieną dalį, nes jisai gali išsiskleisti. Tai šitas dalykas. Na ir tada jo tašės, dar porą tašių džiūsta balkone. Sėdynė, kilimėlis tas mano susprogęs nuo Sumatros. Šalmas, tašiukas šitas. Čianais viską sudėsim į maišą, apiniosim, priklijuosim ir turėtų būti viskas. Dabar dar čia buvo darbuotojas. Sakau, gal būtų įmanoma suderinti svarstyklės. Nes niekas neturi svarstyklių, o pasisverti tikrai reikia. Dėžė negali sverti daugiau negu 30 kg. Jeigu daugiau, 1 kg papildomai 25 eurai. Tai geriau neviršyti. Ok, šitą dedam. Nu štai, supakuota, biškį gal pasipūtus, bet tai čia susispausų izoliaciją, duosim biškį jėgos ir susispaus. Bet šiaip viskas tilpo, ką norėjau, kad tilptų, net ir mano tas išsprogęs kilimėlis, kurį norėsiu apsikeisti Lietuvoje. Biškį gaila būtų išmesnės jo vertė apie 120 eurų, bet kadangi termorestas duoda garantinį lifetime'ui, tai tu jį gali pasikeisti, tai aš lukloj pasikeisiu jį. Ir jo, tilpo ir mano kilimėlis, tas pirktas, užsidengė gražiai. Jo, viskas čianais gražiai sutilpo tašiukai. Sukrovo visas tašes, aišku, jos iškrautos tiesiai. Ratukas gražiai irgi sulindo. Vairas prisisegė prie rėmo, nu kaip ir čiki-piki. Ir šalmas, nu, okei, kaip ir good. Ir pavyko iš sporto salės gauti svarstyklės. 81. Ok. Light. Ok. Just check it, because I cannot. How much? 113.6. Jo, tai gaunasi tiksliau 32,7. Ok, tai mums reikia numažinti su 0,5 kg. Manau, galim tą padaryti. Manau, galim. Ką aš įdėjau čia tokio sunkesnio, tai
čia biškį yra rakandų. Ok, nuėmiau biškį čia nais. Pasižiūrim dabar. Can you check it? Dabar 111,8 gaunasi, kad dar turim 1 kg viršsvario. Šitą išėmiau. Čianais yra pedalai, įrankėliai, žodžiu, viskas, ką reikės paskui išardžius, tarsi ištraukus dviratį sudėti. Bet jisai gali būti registruotam bagažiui, čia ne problema. Vis tiek viskas kartu ateis. Registruotą atsidarysiu ir susitvarkysiu viską. 9,2,4. Tik aš jį gaunasi, jeigu 8,1, realiai 11,5 kg. Nu, palinam 11, 12, nu iki 13 kg. Turiu registruoto. Jėga. Turiu, principė... Dar 17 kg registruotam bagažiui turiu. Good. Tai kaip ir dėl jo galiu nesijaudinti, aišku, tik reikės ten viską talpiau susidėlioti. Tai tada galiu kažką tikrai bandyti išimti iš dviračio, bet kame aš stengiuosi dviratį užpildyti. Nu, visų pirma, tai dėl saugumo. Kuo labiau dėžiai yra užpildyta, nes jie vis tiek, nu, ne visą laiką ten gražiai jas dėlioja, labiau mėto. Tai kuo labiau jinai užpildyta, kuo tas dviratis yra aplinkui apspaustas visokiais minkštesniais dalykais, tai tuo saugiau dviračiui. Pirmas dalykas. Antras dalykas, dviračių dėžių net nelabai tiek ir krato, purto žiūri. Tai čia saugiau gabentis net realiai viską toj dviračių dėžiai. Bet tada net, suprantat, net nelabai turiu ką išimti. Realiai tas papildomas kilogramas ir sudarė man tą kilimėlį pripučiamą ir kilimėlį šitą. Tai jų bendras svoris ir yra apie 1 kg. Nes aš atskridau lygį su 30 kg. Jo, tai čia kažko daugiau nelabai neišimsi, nebent bandyti išiminėti kokią tašę, ją sulankstyti ir dėti į registruotą. Nes tašės irgi jaučiu sveria po kokį kilogramą. Gal biški mažiau. Norėjai galvoti. O rankinis tada? Rankinis tai čia iš viso nieko nebus. Nes aš nieko į jį nedėjau, principe. Dronas, nu tai čia koks kilogramas. Ir tai be pulto. Čia biški tas laptopas su dėklu bus koks. 1,5 kg, nu tai čia viską taip sudėjus gausis kokie 3, maks 4 kg, nes aš daug ką į ranką pasimsiu, paskui aš galėsiu įsidėti ir į kuprinę. Viskas, tai kaip solutionas ir rastas, išėmiau kilimėlį ir to ir užteko. Dabar mano dėžė sveria lygiai 29,9 kg. Liuks, tai aš šitą bandysiu įdėti. Čia turbūt netilps, čia man reikės viską kur kas gražiau sudėlioti. Dabar belia kaip sumečiau, nes bandysim čia ir lauktuvių įdėti. O tą kilimėlį bandysim į kuprinę. Čia jokių problemų, nes kuprinė, kaip ir sakiau, nieko didelio neturiu. Laptopas bus didžiausias įrenginys, o šitie su manimi į ranką. Na ir dabar apie grįžimą į Lietuvą. Kai grįžau iš Skandinavijos kelionės, tai viskas labai buvo tiesiogiai, be jokių skrydžių, tiesiog myniau, apmyniau ir grįžau dviračiu į Rotušės aikštę, kur jūs manęs laukėte. Paskui sekė kelionė Dunojus. Deja, Dunojus buvo toksai tame periode per COVID-ą, tarp COVID-o ir jau grįžinėjant man rudenį. Buvo vėl tos bangos ir žodžiu, jokių renginių praktiškai nebuvo galima daryti. Tai jokio sutikimo ir neorganizavau. Paskui sekė Čilė. Čilė kopė ugnikalnius ir irgi man grįžinė, ten nebuvo ypatingiausia situacija. Plius ir buvo labai įtemptas laikotarpis prieš iškeliaujant į Balkanus ir panašiai. Tai kitaip tariant, paskutinis mano susitikimas su jumis, toksai kaip po kelionės susitikimas, tai buvo prieš pat COVID-ą 2019 metais. Nu ir kažkaip būtų negražu nepaminėti ir vėl su jumis nesusitikti, tai mano iš tiesų planas buvo atskristi Lietuvą, susirinkti dviratį, Vilniaus oro uoste,
ir su jumis kartu, kas gali, kas nori prisijungti ir minti iki Kauno, iš Vilniaus iki Kauno su dviračiais ir tada daryti sutikimą Kauno rotušės aikštėj. Bet tada paskaičiavau, kad visą tą įgyvendinti reikia vis tiek tarp kokių 6-8 valandų, tai vadinasi, lėktuvas turi nusileisti ryte Vilniuje, kad suspėtume ant vakaro į Kauną. Vienas dalykas. Ir kitas dalykas dar buvo surasti tokį reisą. Tai finale taip viskas susiklosti, kad dėje neradau tokio reiso. Nepavyko niekaip. Ir plus bilietai bėlė kaip išbrango. Tai į Lietuvą parskrendu pirmadienį, gegužės 30 dieną, vakare. Ir simboliškai tokį prasiminimą visus kviečiu, kas nori, kas turi dviratukus, įsitraukti. Labai simbolinis praminimas. Aš atvyksiu į prie Soboro, Kaune. Ten susitiksiu su jumis, kas bus su dviračiais. Ir tada minsime iki rotušės. Tai čia gausis 2,5 km, simbolinis praminimas. Ir tada visi susitiksime Kauno rotušės aikštėje 9 valandą vakaro pirmadienį. Tai prie Soboro susitinkam 8 valandos 50 minučių. Ir tada, manau, per kokią 10 geras minučių atkeliausim į rotušę. Faktas gali būti vėlavimui, nes ilgas reisas skrendu su Turkish Airlines iš Džakartos į Stambulą, iš Stambulo į Vilnių. Vilnių vakare nusileidžiu, mane paima draugas, per tą laiką susirinksiu dviratį, kai nusileisiu. Tada susirinktų dviračių viską metam į mašiną, važiuojam iki Soboro ir tada jau minam dviratuką. Toksai planas, pankamai paskubom, bet tai vienintelis reisas, bilietai, už bilietus sumokėjau 1320 eurų plus 90 eurų už dviratį. Tai ir čia pigiausias variantas. Paskui prasideda 1,4, 1,5 ir kyla. Tai nepavyko nei pigiau gauti bilieto, nei pavyko gauti geresnio laiko. Tai jo, susitinkam pirmadienį. Pirmadienį, gegužės 30, 8 valandos 50 minučių, maždaug. Jeigu kažkas bus tik tais, tikrai informuosiu per visas platformas ir duosiu žinot, kad vėluoju. Nes norisi kuo anksčiau, aš suprantu, už daugumai žmonių antradienį į darbą, tai čia ir taip jau pakankamai vėlu. Aš jau norėjau ant kokių 6, 7, 8, bet dabar dėja tik tais ant 9 vakaro. Aišku, Lietuvoje tai bus šviesu, tai bent tas gerai. Tai toksai planas. Taip pat ir Facebook'e savo puslapį sukūrėjo eventą, tai čia nais galėsite rasti atsinaujančią informaciją, vis papostinsiu, čia trumpas aprašymas, tai galite paspaust, kurie dalyvaus. Man bus patogiau pamatyti. Ir jo, jeigu bus kažkokių vėlavimų, tai būtinai čia nais diskusijose informuosiu, kas kaip bus. Nes skrydis ilgas, tai visko gali būti, gali atidėjimų ir panašiai, tai kad ten visai nenusivėlinė dar kažkas, tai tikrai informuosiu, kad jums nereikėtų laukti ir tada spręsime įgoje, ar kažką reikės keisti ar nereikės. Nu, bet gal viskas bus ir okei. Tai tie, kurie su dviračiais 8.50 prie Soboro, tie, kurie be dviračių, tai 9 valandą prie rotušės ir tada visi susitiksim. Na, o dabar atvykom va su kolektyvu lietuvišku, pavalgyti truputį. Pagal pavadinimą panašu, kad šuniena, red dog. Bet gal ir ne, bet iš kitos pusės parašyta no pork. Tai labai kažkaip viskas ryšasi. Tai Vytautas sakė, čia nais korijiečių toksai greitas maistas populiarus. Dešrelė, o vidui būna sūris. Ragausim setuką. Tai tau gal nebereikia Coca-Cola gerti. Jam tikrai kas dega. Kas dega. Nu va. Kokios dešrelės? Dvi dešrelės ir viena bulvė plipinta. Čia sūrio ar dar kažkom, nu žodžiu. Ir kažkoks prisgaliukas. Nu va, reikia užregramot. Raudonis šunys. Čia kaip suprantu bulvė, ne? Bus bulvė. Čia dešrelė.
No. Kaip sūrio. Kol kas sūrį tik paragavau, tai sunku vertinti. So, how's the taste? Good? It's spicy? Yeah. No, no way. Why you want to kill me? Čia dešrelė turi būti ar tik sūris? Čia dešrelė. A, pusė sūrio, pusė dešrelės, okei. Okay. Ir pusė pagalio. Okei. Okay. Nu, skanu buvo. Man patiko. Jo. Gerą virtuvę pariečių. Nebloga ta šuniena. Galėtų ir Lietuvo toksai būti. Manau, liptų. Šalia kebabėlių. Super. Dešrelė, sūris. Nu va, kai išsiplauni galvą, užsididė marškinukus su palpėm, tai atrodo kaip iš gata. Jo, gata vaisytis, mafija. Ir kaip plaukai nekirpti. Beje, kai grįšiu į Lietuvą, kada čia pirmadienis gausis 30 diena, tai bus lygiai 5 mėnesiai nekirpti plaukai. Tai va. Ne rekordas, bet jo, ilgi. Ausų jau mažiau vis matosi ir mažiau. Bet labai priklauso, kaip jie sukrenta. Bet taip pat aš ne tik juos nekirpau jau 5 mėnesius, bet ir nešukavau. Tai per visą šitą laikotarpį, kai išskridau iš Lietuvos sausio 4, niekarto mano plaukai nepalietė šukos, nepalietė mano plaukų. Jo, tai visą laiką tiesiog su ranka prasibraukdavo arba iš viso nieko nedarydavo. Tai jie niekad nebuvo normaliai sušukuoti su šukom šitos kelionės metu. Jo, tai čia irgi toks vienas iš kelionės niuansų. Jo, tai rytoj susiklijuosim, varysim su Nija turbūt į miestą apsipirkt biškį lauktuvių. Ir jo, atrodo viskas su svoriu bagažu telpu. Nu, čia gražiau pasidėliosiu, susispausiu labiau. Bet kaip ir good, kilogramų užtenka. Kas mane labiausiai ir neramino, bet kaip ir dirbsiu. Tai numiegoti, rytoj jo, bandysim miestą lėkti, taip pat apžvelgsiu visą biudžetą šitos kelionės. Jo, pasidarysim tokias išvadas, analizės, susiskaičiuosim, kiek kas kainavo, visai įdomu. Nu ir tiek, gerai, einu miegoti, nes jau kiek pirmą nakties, beveik. Čia, draugai.